Luminor Black. Daugiau nei kasdienė mokėjimo kortelė. Luminor. Mes rūpinamės jų mitybą, kad jūs galėtumėte rūpintis jų laime. Skonis, kuris jiems patinka. Mityba, kurios jiems reikia. Japonijos kultūros sostinė Kijotas, pirma dalis. Madingų hipsterių viešbutis, kuriame ne tik nakvynė, bet ir pramogos. Vienai nakčiai jis kainuoja 400 eurų. Ką reikia žinoti apie greituosius Shinkansen traukinius. Atgaivinta taip striukytės reikėtų šiaip. Ir kaip valgomi ryžių trikampėliai onigiriai. Jeigu ne pagal taisyklės pakuosi, gali gautis negerai. Romantiška upės pakrantė ir naktinė gatvė. Viskas senoviško, japoniško stiliaus. Parodysiu slaptą barą, kuriame maistas kaip pas japonus namuose. Čia yra labai daug skonio stipriklio. Aš išėdu vienas, ne kur dėl. Aš, Orijus Gasanovas, keliauju 300 dienų per metus. Kiekvieną savaitę nauji miestai ir šalis. Keliaudamas aš mokausi, ragauju, susipažįstu ir kiekvieną kartą nustembu. Šitos laidos be scenarijaus, nes gerai kelioniai scenarijaus neparašysi. Laidą apie Kijotą aš noriu pradėti Tokijoje, nes dabar iš Tokijos mes turime nuvykti į Kijotą. Nuvykti galima įvairiais būdais, o aš pasirinkau patį įdomiausią man, tai yra greitasis Japonijos pasididžiavimas. Shinkansen, taip vadinasi greitieji japoniški traukiniai, apie kuriuos sklinda įvairiausios legendos. Vienas iš dalykų sakoma, kad Shinkansen yra lėktuvas be sparnų. Tai yra lėktuvas, kuris važiuoja bėgiais. Panašu iš tikrųjų, jūs toj pamatysite visą tai, o dabar mano tikslas yra nusipirkti bilietą į greitąjį traukinį. Tą galima, aišku, padaryti iš anksto internetu, bet man nepavyko padaryti, nes aš nesigaudau iki galo jų japoniškose sistemose. Todėl stoviu kartu su panašaus likimo turistais ilgoje eilėje. Šitie traukiniai yra be galo populiarūs. Ir vienas iš dalykų, ką reikėtų žinoti atvažiavus į Japoniją, tai kad nebūtina pirkti bilietų iš anksto. Bent jau man taip sakė patys Japonai, kad dauguma žmonių tiesiog ateina ir perka iš karto. Nes į tolimus miestus kitoje Japonijos pusėje traukiniai važiuoja kas 20, kas 30 minučių. Įsivaizduokit, tokio dažnumo, nes tai yra labai populiarus susisiekimo būdas, juo labai naudojasi žmonės. Taigi daug traukinių, daug laikų. Aš tikiuosi, kad viskas bus gerai ir mes gausim bilietus. Dėka Shinkansen traukinių, Japonija atrodo žymiai mažesnė nei yra iš tikrųjų. Per kelias valandas tu gali nuvykti į tolimiausius miestus. Tiesa, tai nėra pigu. Pavyzdžiui, iš Tokijaus į Kijotą bilietas žmogui man kainavo 87 eurus. Galima būtų nusipirkti šiek tiek keliais eurais pigesnį, bet tada būtų be konkrečios priskirtos vietos, o aš labai norėjau atsisėsti prie lango, kad galėčiau stebėti visą kelią. Tavo biletai, mano biletai ir dabar reikia surasti kelią. Kas 10 minučių yra po traukinį, Tokijus Kijotas sakė, rinkitės, kurį norit. Sako, yra skirtumas? No, sakė. Ir tada tiesiog pasirinkau bet kurį. Ok, viskas. Jeigu jį pavėluosi, reikės naujus per biletus. Kainuoja daug, tai varum. Prieš lipant į traukinį, aišku, reikia užkandžių. Kas man patinka Japonijoje, tai kad na, visur yra pakankamai gero, aukšto lygio užkandinės. Ir aš jums parodysiu daiktą, patiekalą, kurį aš labai mėgstu ir jį labai labai verta pasiimti skubant kažkur, nes jis yra sotus ir skanus ir man asmeniškai daug skanesnis negu bet koks sumuštinis. Tikrai, tai yra japoniškas sumuštinis, jis yra trikampės formos, štai. Ir jis yra iš daugybės skirtingų ingredientų. Šitas reikalas Japonijoje vadinasi onigiri. Atsiminkit to vadinimą ir na, daug kas pasakytų, kad tai yra tiesiog padidintas sušis, panašu iš ryžių, jūros dumblio ir viduje gali būti įvairiausi įdarai. Gali būti slyvos, gali būti agurkai, gali būti koks nors kremas, gali būti
Čia yra, pavyzdžiui, lašiša, o čia, pavyzdžiui, yra aštrus menkės ikras, ikrai, aštrus menkės ikrai. Žodžiu, įsirinkė, kokiu nori, šiaip žmogui, man atrodo, dviejų užtenka, kad taip, nu, užkastų pakankamai. Tai aš kelionę pasimsiu du skirtingus, paskui parodysiu kaip baldomą traukinį. Atvažiavo visiškai kažkas panašaus tarp laivo ir lėktuvo. Baltutėlis, labai gražių formų, su tokiais apvaliais langais kaip lėktuvose. Aptarnavimas čia tikrai yra, prie kiekvieno vagono stovi po darbuotoją, pažiūrėkit. Čia stovi, ten vyrukas reguliuoja. Servisas patinka, labai. Davė signalą, galim lipti. Vyruką praleidžiam, mes buvom antri. Opa. Einam, yra dvi vietas, yra trivietės vietos. Atgaivinta taip striukytės reikėtų šiaip. Šiuo metu lauko temperatūra, kaip mes įlipinėjom į traukinį, buvo 32 laipsnių šilumos. Aš kokias garsiai kalbu, nes po to bus iš vis negalima kalbėti, man atrodo. Kol mes dar nevažiuojam, aš noriu parodyti vieną stebuklą pagal mane. Tai žiūrėkit, dabar sėdinės sustatytos štai šitaip, viena paskui kitą, bet šitų traukinių konstruktoriai yra sugalvoję tokį stebuklingą dalyką. Va. Kuris, pavyzdžiui, draugų kompanija, jeigu mes važiuojam keturiesi ir norim būti kartu, apsisukam va šitaip ir sėdim keturiesi. Arba, pavyzdžiui, užknysą. Kalba. Galvoji, viskas, nebegaliu. Spaudi ir nusuki į kitą pusę. Žodžiu, traukinys, kurį pats gali pagal save modifikuoti. Mano vieta. Pažiūrėjome, atsilošė ar ne? Kėdė atsilošė. O dėl čia atsigulo tiesiog. Ir viskas. Prasidėjo kelionė. Šitą kelionę truks 2 valandas 12 minučių. Toks standartinis laikas. Šinkansenu iš Tokijos į Kijotą. Gerai, galima pasidaryti tokią pietų pertraukėlę. Daug kas čia valgo, tikrai vagone jaučiasi kvapų oazė. Aš paėmiau limonadą japonišką, labai populiarų Japonijoje, vadinasi match. Limonadas išpopuliarintas popkultūroje, visokie dainininkai, visokie TV šou jį reklamuoja, rodo. Labai populiarus, bet kur galima nusipirkti, kaip pas mus kola, taip visur Japonijoje yra match. Na ir aišku, onigiriai, tie sumuštiniai. Aš paėmiau tuną su majonezu ir lašišos. O svarbiausias dalykas dabar, kalbant apie šitus sumuštinius, tai jų išpakavimas. Jie turi taisyklės ir jeigu tu nepagal taisyklės pakuosi, gali gautis negerai. Tai ant kiekvieno onigirio pakuotės jūs pamatysite skaičius 1, 2 ir 3. Jie reiškia seka, ką po ko reikia daryti. Visų pirma, ten, kur skaičius 1, imame ir va tai va, plėšiame. Nugrįžt, tada yra skaičius 2, štai čia. Skaičių 2 traukia. Ir tada skaičius 3 irgi nusima. Ir gaunasi štai toks sumuštinis. Toks ryžių trikampis padarytas. Valgomas onigiris labai paprastu būdu. Kandimo būdu. Toks vidus. Labai skanus. Mano maksimiausias skonis yra tuna su majonezu, nes jis yra drėgnis, majonezas visada visur tinka, labai geras. Onigiris Japonijoje savo populiarumu prilygsta burgeriams Amerikoje. Juos gausi visur, kur tik būna skubančių žmonių. Tai greitas, lengvas ir pakankamai pigus užkandis. Didelius jų privalumas tai, kad onigiriai neskleidžia jokio aitraus kvapo, todėl neerzina aplinkinių žmonių. Jokingiausia, daug kas galvoja, kad Shinkansen traukiniai yra šių laikų kažkoks naujas super atradimas. Tačiau realybė tokia, kad šiemet, tai yra 2024, kai mes filmuojam šitą laidą, Shinkansenas mini savo 60-metį. Reiškia, po Japoniją greitieji traukiniai važinėjo jau 60 metų. Užaugo ištisas kartas japonų, kurie neįsivaizduoja judėjimo per savo šalį kažkaip tai kitaip nei greitaisiais traukiniais. Yra žmonių, kurie bijo važiuoti šitais greitais traukiniais, galvodami, kad čia svaigs galva,
bus labai triukšminga, bus šiaip labai baisu, tai aš jums noriu parodyti, kad mes šiuo metu važiuojam greičiausių pajėgumų ir aš galiu laisvai tiesiog stovėti. Štai viskas. Stoviu ir niekas nevyksta. Nors efektas ausim tikrai jaučiamas. Kažkuriuose vietose užgula ausis. Nesakyčiau, kad tai diskomfortas. Nuryji seilę ir praeina. Bet ko neparašo jie ant bilietų ir reklamose, tai kad kokiu tu maršrutu bevažiuosi šinkansenu, tu dar gauni ir nuostabią geografinę pamoką, pamatai labai labai gražių vaizdų ir iš tikrųjų visas kelias nuo Tokijo iki Kioto yra tikrai labai vaizdingas per miestus, per mažus miestelius ir daugiausia kelio vat yra ką ir dabar. Čia aš galiu matyti, yra kažkokie žali slėniai, tokie kelių sluoksnių, kalniukai. Aš tas vaizdas labai labai greitai keičiasi, bet nereikia jokio plačesnio kompiuterio, nes prilipęs prie langą visą laiką kažką įdomaus matai ir grožiesi. Žinot, ko reikia? Čia ausinukas su muzika. Atvažiavom į vieną iš senųjų Japonijos sostinių. Aštuntas pagal dydį miestas, nepapuola į top trejetuką, tačiau įdomu tai, kad Kijotas yra vienas populiariausių Japonijos miestų, dar vadinamas Japonijos turizmo centru. Tai kai lankaisi Japonijoje, du miestai, kuriuos privaloma pamatyti pirmojo vizito metu yra būtent Tokijus ir Kijotas. Tai ką, pradėsim pažinti su Kijotu, pasitinka saulė, oras gražus, nors prognozių buvo visokių, tikiuosi švies saulė. Dėkoju nuostabiam traukiniui, pažiūrėkit, koks jis gražus. Šitie traukiniai ne tai, kad niekada nevėluoja, kad jis atvažiuoja per anksti. Čia yra tobuliausia transporto priemonė šitoje šalyje, atsiminkit. Kijotas – Japonijos kultūros ir istorijos sostinė. Miestas pilnas muziejų, šventyklų ir kitų lankytinų objektų, todėl visiškai pritaikytas turistams, ne ką prasčiau nei Tokijas. Čia labai paprasta orientuotis ir svarbiausia, man asmeniškai Kijotas dar ir labai jaukus, nors miestas nemažas, čia tas visiškai nesijaučia. Kijote, kaip ir Tokijui, yra metro. Čia gyvena beveik 1,5 milijono žmonių. Metro reikalingas dalykas. Pats geriausias dalykas tai, kad čia galioja ta pati suika kortelė, kurią aš jums jau rodžiau Tokijoje. Nereikia atvažiavus į kitą miestą pirkti kažko kito. Naudoja lygiai tą pačią kortelę. Va toks geras dalykas, kas, manau, visai būtų niekur Lietuvoje. Ar tu Kaune, ar tu Vilniuje, ar tu Palangoje, ar Klaipėdoje naudoji tą patį viešojo transporto biletą. Tai va, Japonai tą turi ir šitą suiką praverčia visur. Čia viskas taip tylu, kad net baisu kalbėti. Aš sakyčiau, jie tylesni negu Tokijoje. Čia net stotyse nieks nekalba. Šventa ramybė, tyla, atrodo, kad ne metro stotelio, o bažnyčia. Kas daug senoviškesnis negu Tokijaus, netokie modernumai. Retro. Na, ir sakoma apie Kijotą, kad tai yra retro, istorinis miestas. Žiūrėk, kokias rankenas. Man pas Japonas patinka visos formos. Aš jie, aišku, išsišokėlis su savo kalbėjimais esu. Negam atsėsti ant šitų senų sofučių. Po Tokijaus Kijotas daugam gali pasirodyti kaip
Ir sakyt, miestelis, ne, kaip kaimas. Iš tikrųjų, centrinė dalis vietomis visiškai kaimiška, medinės trovos stovi. Architektūra šitą miestą visai kitokia. Kiotas nėra kosminis, nėra ateities miestas ir netgi nauja. Tai, kas nauja, tai nauji pastatai čia irgi statomi tuo principu, kad būtų vientiso, to tokio istorinio japoniško stiliaus. Tai būtent tokį viešbutį pradžiai aš ir išsirinkau. Esu įsimylėjęs į amerikiečių dizainų garsėjantį tinklą Ace Hotels. Labai populiarus, labai gerai vertinamas. Aš jau ne vienoje vietoje esu gyvenęs. Ir čia noriu jums parodyti Ace Hotel Kyoto. Visiškai modernistinis pastatas, priderintas prie šito miesto stiliaus. Štai jūs įmatote, tai yra tokia metalo ir medžio konstrukcija. Pats įdomumas yra pirmas aukštas, kuris yra toks tipinio senovinio japoniško namo lyg būtų korpusas. Ir tada prasideda iš medžio ir metalo tokios sulibdytos dalys. Matote, langinės yra pasvyrusios irgi, kaip būna japoniškas namas, toks va taip, tokiais nuolydžiais. Tai va čia irgi taip padaryta ir namas atrodo lyg būtų senovinis. Nors iš tikrųjų viduje visiškai modernus, naujoviškas. Ir aš šitą viešbutį asmeniškai lyginu su modernaus meno centru. Jis labai meniškas ir labai, labai įdomus. Pirmiausia, ką tu pastebi atėjęs į Ace Kyoto, tai šitas milžiniškas hipsterių stalas. Aš taip vadinu. Iš tikrųjų, tai yra žmonės, kurie dirba, bet ne viešbučiai dirba. Jie čia ateina tam, kad tiesiog pabūtų gražio aplinkoj, su savo kompiuteriais, atsineša kompus, atsisėda, pasijungia prie interneto ir visą dieną maigo, kažką rašo, kažką derina, na, kaip mūsų kavinėse. Tai šitas viešbutis traukia visus freelancerius tos vadinamus. Šitas viešbučių tinklas tiek populiarus, kad jie neturi savo atskirą parduotuvėlę kiekvienam viešbutyje, kad fanai, svečiai galėtų nusipirkti su viešbučio atributika drabužius, indus, knygas, visokius namų apyvokos daiktus. Žmonėm prestižas turėti kažką nuo šito viešbučio. Čia aš pastebiu kažkokią naują tendenciją, bet vis dažniau jaunimo orientuotų pasaulio viešbučių, tokių gerų viešbučių savo registratūrose stato foto būdeles, kur svečiai gali nusifotografuoti, pasidaryti momentinės nuotraukas prisiminimui, kad čia kažkada lankėsi. Kai tu šitame viešbutyje užsiregistruoji, pirmiausia tave siunčia ne į kambarį, o į firminę šito viešbučio kavinę, atsipalaiduoti, pamiršti visus kelionės rūpesčius, nuplauti dulkes ir išgerti tokį pasisveikinimo kavos puodelį. Arba arbatos, arba limonado. Ką jau norėsit, tai ir gersit. Kokios spalvos, kokie raštai, kokios linijos. Viešbutis turi savo galeriją, į kurią gali užsukti, jeigu tau nuobodu kambaryje, jeigu tau šiaip nuobodu, ateini pasisemti įkvėpimo. Pagrindinis metų laikas, kada žmonės atvyksta į Kyoto, yra pavasaris. Bet šitas viešbutis padarytas taip, kad čia atvykėliai galėtų jaustis gerai visais metų laikais, net rudenį, kai stipriai lyja, ar žiemą, kai stipriai atvėsta, kad turistai čia plūstų ištisus metus ir taip iš tikrųjų ir yra. Čia visada yra sunku gauti laisvą kambarį. Ir aš jums parodysiu dabar, kiek visko čia galima nuveikti. Žinot, dažnai viešbučiai sporto salės įrengia tik dėl vaizdo, tam, kad užsidėtų varnelę, kad jie turi sporto klubą. Čia sporto klubas labai rimtas ir netgi tie žmonės, kurie sportuoja profesionaliai, atėję čia sako, nu čia visko yra ir tu čia gali tiesiog palaikyti formą taip, kad atrodo ne atostogauji, o gyveni savo įprastą gyvenimą. Jums tikrai nesivaidena, jeigu dabar žiūrit šitą laidą ir galvojate, kažkur, kažkada aš šitą viešbutį mačiau. Taip tikrai gali būti, čia nuolatos filmuoja ir kelionių laidas, ir visokias kitokias laidas. Šitą viešbutį fotografuoja įvairiems interjero žurnalams, todėl jį galima tikrai laikyti labai populiariu ir žinomu visame pasaulyje.
Eis Kyoto teritorijoje iš viso veikia 5 skirtingų pasaulio virtuvių restoranai. Reiškia, atostogų metu, kol tu čia esi apsistojęs, kiekvieną dieną gali jaustis tarsi keliaudamas aplink pasaulį. Čia pavyzdžiui, Mr. Maurice's, itališkas restoranas. Egzotinėse kelionėse dažnai tai būna, kai pats nežinai, ką valgai ir nežinai, kas tavęs laukia pavalgius. Todėl visada būkite pasiruošę, būkite budrus ir turėkite su savimi šitą duetą iš Grasolės. Verminus ir Elinas. Verminus – puikus pagalbininkas, padedantis organizmą išvalyti nuo parazitų ir toksinų. Čia tais atvejais, kai valgai įtartinose vietose ir galvoji, nu aš čia dabar rizikuoju. Tai vat Verminus tam atveju. O Pelinas – tai mūsų lietuviška žvaigždė, vertinamas dėl savo antibakterinių ir antivirusinių savybių. Abu šie produktai yra idealus duetas kiekvienam keliaujančiam žmogui. Tai 512 kambarys, dvi vietos turėtų būti. Opa, žiūrėjom į vidų. Iš karto turiu pasakyti šito viešbučio kambario kainą, tai vienai nakčiai jis kainuoja solidžiai 400 €. Ir tai yra dėl vardo ir dėl visos patirties, kurią čia patiria klientai. Tai pirmas dalykas, rodau jums vandenį. Tai yra ekologiškas viešbutis. Vanduo tokiose pakuotėse, jo duoda kiek tik tai nori, jis yra įskaičiuotas į kainą. Tada jie kiekvieną dieną padeda visokius skanuminų. Čia yra kažkokie tai saldainiukai japoniški, va tokie, va, nežinau kas, tiksliai kažkas iš ryžių, man atrodo. Tai čia vienas pakelis, tada jie reikia pas savo sausainio. Vyžiniai sausainiai su lėkštais ir su kakava irgi toks kasdienis paketėlis laukia tavęs. Tada čia yra stebuklas tiems, kas mėgsta muziką, tiem, kas moka groti. Čia yra gitara, kurią tu laisvai gali imti, naudoti, groti, fotografuoti su ją. Aš nemoku groti, net nebandysiu. Atvažiuodamas čia, rezervuodamas kambarį, tu gali pasiprašyti, kokio instrumento norėtum, ir jie tau jį gali tiesiog į kambarį pristatyti. Visiškai minimalistinis stilius, kambarys pats nedidelis. Už tokią kainą atrodo kartais kai kuriuose pasaulio vietose galėtum gauti rūmus, didelius apartamentus. Čia viskas taip kukliai, paprastai, bet neprastai. Dieve, kokia nuvalkyta frazė, bet čia tinka labai. Ir aišku, labai gražus vaizdas į Kyoto. Mes esam 5. aukšte. Ne paskutiniam, bet vaizdas yra gražus, saulė ryškiai šviečia. Nustabi atmosfera. Ir dar vienas labai ypatingas dalykas, kurį jums noriu pristatyti, tai yra patefonas. Kiekvienam kambary ir po kolekciją plokštelių. Įdomu tai, kad plokštelės tu gali keistis. Registratūroje yra atskira didžiulė spinta su daug, daug muzikos plokštelių. Tai reiškia, kiekvieną dieną tu gali kažką tai naujo atsinešti, tai nekainuoja jokių pinigų. Japoniškas džiazas. Štai, ko kitose šalyse tikrai negausi, japoniško džiazo plokštelės. Va, pasikūri plokštelę. Čia tiesiog gali atsisėsti va tokioje vietoje. Plokštelė sukasi. Dar gražiau matyti, kaip jinai sukasi. Ir mėgautis laiku Kyote. Žinai, jeigu daug dienų pasiimi, tai gali niekur ir neįti. Tiesiog sėdėti čia, klausyti, grožėtis. Kad čia atidarytum bet kokį versliuką, reikia pirmiausia pereiti filtrą. Turi atitikti vietinę viešbučio ir viso komplekso koncepciją. Tai pažiūrėkite, čia pavyzdžiui yra gėlių parduotuvė, kurie daro gėlių ledus. Aš jums toj juos parodysiu. Visas gėlių salonas, tuo pačiu ir kavinukė. Štai sėdi, mergina tarp augalų. Pažiūrėkite, kokios čia instaliacijos, kiek čia ateina žmonių. Čia, žinot, paslaptis, kaip į gėlių, wow, kaip į gėlių saloną pritraukti
ledų mylėtojus. Jūs pasižiūrėkit, ką jinai padarė per minutę laiko, čia visi to ir ateina, visos Ispanos lygiai tą patį valgo gėlių ledus. Čia yra augalų skoniai, įspūdinga, aišku, čia visiškai socialinių tinklų bomba. Jeigu nori surinkti daug, daug laikų, pasiimi tokius ledus, aišku, nufotografuoja ir čia garantuotai sulauks daug dėmesio. Bet vienas svarbus dalykas, tokia ledų porcija kainuoja 10 eurų. Bet žiūrėkit, niekam galvos neskauda. Jaunimėlis kasdien ateina čia ir tos ledus dideliais kasniais valgo. Valgome, bet nežinau, 10 eurų mokam. Tik tai tie, kas nori dėl socialinių tinklų. Tokių ledų greičiausiai žmonės negrįžta valgyti antrą kartą dėl skonio. Grįžta tik dėl vaizdo. Jeigu turite pirkimų maniją, tai šitam viešbutyje apsistoti gali būti pavojinga, nes čia pirmam aukšte yra labai daug tikrai gerų parduotuvių. Tikrai geri ženklai, japoniški, amerikietiški. Ir vieną parduotuvę norim specialiai parodyti. Keliautojų fabrikas Kyoto. Parduotuvė, kuri sukurta specialiai keliaujantiems, daug keliaujantiems žmonėms ir viskas, ko gali prireikti jūsų kelionei. Nežinau kaip jūs, bet aš pastoviai susiduriu su ta bėda, kad lagamine pritrūksta kažkokių mažų maišiukų ten, kojiniam panaudotom, kažką įsidėti, kad nesusibraižytų. Tai va čia yra tokie labai labai faini kelioniniai maišeliai pagal stiliuką, pagal dizainą gali pasiimti ir va, savo lagamine viską gražiai pakuotis. Čia dar viena labai įdomi vieta. Nuo tokio derinio aš nežinau, kur nors esat matę, aš taip pavyzdžiui ne. Tai yra knygynas ir ūkininkų parduotuvėlė viename. Čia jūs matote vaisiai, daržovės, kiaušiniai iš ūkio. Visokiausiai, žiūrėkit, kokie grybukai, va. Visko čia yra. Paprikėlės į maišiukus sudėtos. Aštrus pipiriukai, žiūrėkit, supakuoti. Tai čia gali apsipirkti ūkininkų gėrybių, ko tik tai nori, ar salotų, ar kažko. O čia jau gali vat ir knygą išsirinkti. Mados mylėtojai šitą ženklą žino tikrai. Tai paryžietiški mados namai Maison Kitsune ir jų labai įdomi istorija. Yra kompanija, kuri gamina drabužius, brangiai juos parduoda, populiarus visame pasaulyje, bet mados namų populiarumą aplenkia tiem patiem mados namam priklausanti kavinė. Čia ateina visi fešionistai ir fešionistės, kad išgertų kavos, išgertų arbatos, valgytų pyragaitį. Va dabar aš jau save galiu vadinti baisiai madingu, nes pagal visas tendencijas sėdžiu savo mandrai kafe Kitsunėje, užsisakęs kavos ir pyragaitį. Žiūrėkit, čia tokia detalė, ant kiekvieno staliuko pastatyta po tokį perspėjimą, kad šiandien negalima atsinešti kompiuterių ir dirbti jais, kad nebūtų užimti staliukai per ilgai. Kavos podelis, aš paėmiau kapučino, čia kainuoja 4,20 €. Palyginus, kiek man yra tekę gerti visur kavų, tai nėra čia brangiausia kava. Aš įsivaizduoju, kad čia jau jie kokį 10 eurų paims. Skanus kapučino, nieko neįskirtinis. Gera putelė, gera kava. Ir už 2,50 € toks pirminis kafe Kitsune pyragaitis, lemon cake, citrinos formos. Man tai labai įdomu, kad net japonai, kurie tokie man labai jau protingi, vis tiek naudoja daug plastiko. Pavyzdžiui, vat, pyragaitį šitą galima būtų lėkštutai patiekti, bet ne, jie vakumuoja, vat, taip supakuoja, kad tik tai daugiau būtų pasaulyje šiukšlių. Negeras dalykas, vat kafe Kitsune galėtų truputėlį prie ekologijos prisidėti, kaip ir visas viešbutis. Su dainininkės Ueki Soyoka dainomis Kyote prasideda romantiškas vakaras.
Na, dainininkai, tai čia ne apie ją aš noriu papasakoti, jums noriu parodyti šitą gražią, jaukią vietą, kurioje kiekvieną vakarą Kioto gyventojai ir svečiai ateina palydėti saulės, taip pavadinkim, nors saulėlydžio šiandien nesimato ir nėra čia kažkoks tai jūros krantas. Tiesiog romantiška vieta, girdint upės tekėjimą, stebint ją, žmonės ateina tiesiog ieškodami romantikos. Tikrai labai graži, labai jauki vieta. Aš tikiu, kad bus žmonių, kurie sakys nesąmonę, vat parodė jisai čia pasibuvimą prie upės. Bet patys Kioto gyventojai visą šitą veiksmą, ką aš jums čia dabar rodau, vadina viena smagiausių savo miesto pramogų. Ir čia vėlgi galim pažiūrėti iš Japono prizmės, iš jų požiūrio taško, kad jie paprastose dalykuose išvelgia daug romantikos, grožio ir jiems nereikia koncerto, jiems nereikia kažkokios tai scenos, jiems smagu tiesiog leisti laiką brangių žmonių draugijoje, gražioje vietoje. Tiesiog taip ir viskas. Ir moka svarbiausia tuo mėgautis. Kai jau atrodė, kad daugiau nei tokių žmonių negali būti, atvažiuoji į Kiotą ir pamatai, kad visi turistai manęs ir jūsų laukia čia. Taip, Kiotas yra visiškai turistų miestas ir atėjus į jo centrą vakare, kaip pasibaigė visos kultūrinės programos, kaip pasibaigė visų kultūrinių objektų lankymas, visi turistai susibūrė centrinėse Kioto gatvėse ir čia pradeda savo turistinę šventę. Pavalgyt, pagert, apsipirkti, pasivaikščioti, pasimalti, na žinot, kaip ir visą laiką. Tai dabar aš jūs kviečiu į tokią vakarinę ekskursiją po Kiotą, parodysiu, ką turistai veikia vakarais. Kalbant apie saugumą Japonijoje, šalis, man atrodo, be galo saugi. Visų pirma, beveik visose centrinėse gatvėse, ten, kur didesnis judėjimas ar automobilio žmonių, jie turi tokius nedidelius policijos biurus, kuriuose dirba budintis pareigūnas, kartais 2-3 pareigūnai, ir jie prižiūri vat, tokią nedidelę atkarpą. Žiūri tvarką, žiūri, kad žmonės gražiai elgtųsi, tai čia yra tas policijos biuras, jūs matote ant langų iškabinta visokių banditėlių, nusikaltelių nuotraukos, plakatai, skelbiama, kad jie ieškomi. Čia visada gali kreiptis, jeigu pasimeta vaikas, jeigu nuo kišenvagių nukentėjo, jeigu kažkokių tai incidentų buvo, ateini ir rašai iškart pareiškimą. Beje, kas mane nustebino, centrinėse gatvėse dirbantys pareigūnai dažniausiu atveju moka bent jau pagrindinės angliškas frazes. Na, jie yra paruošti darbui su turistais. Pontočijoje yra labai garsus visoje Japonijoje žinomas Kioto naktinis rajonėlis su savo barų ir restoranų gatvėmis. Būtent čia Pontočijoje ir vyksta pagrindinis veiksmas sutemus. Kiote viskas vieno stiliaus, to senoviško, japoniško stiliaus, būtent tuo tikslu, to ieškodami čia atvyksta žmonės, todėl bariukai atsidarė ir prie savo durų įsikabino vat, tokius žibintus, kurie iš karto sukuria tokią ypatingą, romantiškesnę atmosferą ir iš karto į tokias gatves traukia daug daugiau praeivių. Barų ir restoraniukų čia pasirinkimas, nežinau, gal šimtai net galima sakyti, bet meniu visur tiesiog identiškas.
tas pats, kas būtų visur kokio nors Vilniuje gatvėje, vien tik tai cepelinai, žemaičių blynai ir kiti tradiciniai patiekalai. Nėra pasirinkimo didelio. Keista kažkaip taip. Konkuruoja tarpusavyje, bet siūlo identiškai tą patį maistą ir labai panašios kainas. Ir Orijaus taisyklė numeris vienas ir Kijote, ir visur kitur nesėskit į pirmą pasitaikiusį barą. Nors jie daugelis iš pirmo žvilgsnio atrodo nuostabiai, panaršykite, palandžiokite į siauresnės gatvelės, paieškokite kažko įdomesnio ir geresnio, vat kaip šitie žmonės teisingai daro, jie įlindo ten, kur nėra kitų žmonių, vat tokiuose vietelėse, tokiuose užkampuose galima surasti kažką ypatingo ir unikalaus. Ir tą progą, kad jau filmuojam laidą, aš jums šiandien parodysiu slaptą vietelę, apie kurią mažai kas žino, jie taip save ir vadina slaptas baras, į kurį kelią reikia žinoti. Gerai, tai dabar einam šį čia, keliaujam į šitą liftą ir kilsim į ketvirtą aukštą. Vat, vadinasi Coco de Nome, va šita vieta. Nuostabus maistas, fantastiškas aptarnavimas. Kiek aš prisimenu, jie nekalbėjo angliškai, bet mes ten kažkaip laužytai užsisakinėjom. Jokinga buvo, bet labai skaniai pavalgėm. Taip, šita vieta iš šitos nuotraukos atsimenu. Čia yra jų simbolis. Įeinam. Hello. Hello. Tu? Sorry, okay, okay, okay. Kuo skiriasi iš karto nuo visų, ką dabar ką tik rodžiau vaikščiojom gatvėse, visur pilna turistų, ne? Visur matosi europiečiai, amerikiečiai. Čia pagrindas vietiniai žmonės. Jie šitą vietą labai mėgsta ir vietiniai žmonės man šitą vietą rekomendavo. Man labai patinka, kad jie vadinasi slaptas baras, jie neturi jokių iškabų gatvėse, nesireklamuoja, nestovi jokie atstovai, nekviečia į vidų žeiti. Tame yra visas painumas. Visi barai stengiasi dėl turistų, daro viską, kad tik jiems pataikauti, o čia atvirkščiai. Čia atėjus pasako, kad staliuko dėja nėra, tada reikia sakyti, mes palauksim, tada sakom, gerai, 10 minučių, sakau, gerai, tinka, mus pasodino, tada atneša meniu, kuris surašytas štai taip. Nieko nesuprasi, vėlgi, nereikia įsigasti. Nes jie turi kitą meniu su paveiksliukais, kur irgi parašyta neaišku kas, bet paveiksliukai gelbėja visada ir rodai paveiksliukais šitą. Donaldas Trumpas, jo neužsakom, bandymas numeris 2. Praeitą kartą man čia labai patiko, tikiuosi šiandien neprašausim ir vėl bus gerai. Atnešė pirmą patiekalą, bet aš neatsimenu, kad užsakinėčiau tokį. Galvoju, kas čia gali būti? Sakau, kas čia? Ir dabar per vertimo programėlę ieško atsakymo. Thank you. Parašė pradžia. Patiekalas pavadinimu pradžia. Aš galvoju, gal čia šefas vaišina, nes aš tikrai neužsakinėjau salotų. Čia kaip gerai atrodo, tai yra salotos padažas kažkokia mėsytė. Pradžia. Beginning. Man tai čia kažkaip primena kažkokias netikras Cezario salotas. Padažas, kumpis toros sluoksnis, žiūrėkit. Ten buvo parašyta meniu, vienas patiekalas number one. Kažkas su mėsa. Jautina lyg parašyta. Nežinau, man čia labiau primena gal kiaulieną šitą mėsą. Na, arba jinai kažką primaišė, arba čia mane vaišina. Majonezas lapai ir karšto rūkymo kumpis. Puiki pradžia. Nespėjai vienos valgyt, atneša kitą. Šitas patiekalas man apskritai iš nuotraukos atrodo kaip koks desertas, bet jis kvepia sūriu. Toje pažiūrėsim, kas čia tokio. Ir dabar ragauju jų makaronus, kurie yra žiauriai padažingi, tiesiog varbo nuo padažo. Kaip ten tas yra? Aš iš du vienas, ne kur deda. Čia yra labai daug skonio stipriklio, labai daug padažo. Saldžiarūkštis toksai. Dėl, čia yra pasaka. Sūris. Mėsytė, makaronai, daržovės ir padažas. Čia namų virtuvė, kur ką jisai sugalvojo ten prie baro, tą padarė. Nes įdomu tai, kad barmenas pats pilsto gėrimus ir pats gamina valgyti. Viskas vyksta tiesiog ten, toj pačioj vietoj, viską jisai vienas daro, aš nesuprantu, kaip.
Gerai. Kas yra čia? Čia yra krevetė. Čia yra krevetė tešloje, sūrio, majonezo ir pomidorų padaže. Čia, kai atsibodo kūdėti, tai atini tokią vietą ir sėkmingai pastorėjai. O jie, traškų, vėlgi saldžiausius, labai daug sūrio, dar daug padažo. Wow. Jie tikrai, visiems patiekalams naudoja 621. Kitaip negali būti, nes išneša protą. Aba. Gerai, čia yra patiekalas numeris vienas šitam restorane. Tai yra jautiena su padažiukais, silpnai pakepta, matau net kraujo šiek tiek. Gerai. Ir, wow, smegenis, nesupranta, kas čia vyksta. Skonis kaip sušio. Mėsos konsistencija šiaip yra kaip lašinio, nors čia ne lašinys, čia yra tiesiog mėsytė, plonytė, minkštutė mėsytė, bet kramtosi kaip visiškai lašinys. Labai skanu. Čia, ekspresionto, yra prabangioji vagijų jautina. Japonai ją didžiuojasi, bet taip jos pagamintos aš dar niekada nesuragavęs. Labai įdomu. Labai įdomu. Ir paskutinis patiekalas, gal nepavadinsi, patiekaliukas. Tai yra tokiam minkštam patale, panašiam į majonezą, gal tai yra majonezas, paguldyta, nuguldyta, plonai jaustyta ir pakepinta, o gal ir parūkyta vištytė. Na, aš viską iš akių, žinokit, sakau, aš nežinau, ar tai yra tiesa, bet panašu į vištą, panašu į majonezą, prieskoniai, odelę. Šiaip aš dabar pagalvojau, kad visą tai, ką čia matėte, man labai primena ispaniškus tapas, pas juos irgi. Yra ta kultūra, kad bariukuose užsikrai daug smulkių mažų patiekaliukų po truputį ir juos daliniesi su savo stalo draugais. Čia lygiai taip pat tas pats principas, mažos porcijos, daug smulkių patiekaliukų, visko po truputį, mažais gabaliukais, ragauji. Gerai, ragaujam. Majonezas su krienais ir, kaip ir sakiau, skaniai paskrūdinta kepta vištytė su odele. Šiaip visas maistas be galo lietuviškas, kur mes valgom visą tai labai dažnai, labai mėgstam, tik visą tai paruošėm truputėlį kitaip. Tai dar kartą įrodžiau ir savo ir jums, kad šitas slaptas baras yra labai geras, labai džiaugiuosi, kad nežino jo turistai, ir valgyti tai, ką valgo tigri japonai. Va, sakiau viską, dabar jau valgysiu dar, pasidėsiu šį ilgai, patinka man. Luminor Black. Daugiau nei kasdienė mokėjimo kortelė. Luminor. Mes rūpinamės jų mitybą, kad jūs galėtumėte rūpintis jų laime. Skonis, kuris jiems patinka. Mityba, kurios jiems reikia.